Labas rytas, žmonės. Vakar išmokau, nu, neišmokau, tik pasitvirtinau taisyklę, kad turiu įsikūrus jau stovyklavietę ir jau pradėjus kuistis palapiniai, laikyti pakankamai tinkliuką užsektą. Nes vakar pakankamai ilgą laiką laikiau atsektą, mėgausi grinu oru, paskui pasižiūriu, bam, ir čia voras. Eina sau, o aš bijau vorų. Vienintelė tokia mano baimė. Nu, jinai, sakykime, krenta tą baimę, bet vis tiek yra. Jis nebuvo didelis, gal toksai. Bet toksai plokščias, ilgom kojelėm. Ir tu nežinai, jis toksai labiau šoklys ar bėgikas. Ir jis stovi ant to čia šono palapinės. Ir blema, galvau, kaip man jį pagaut, rankom tikrai negaudysiu, plus čia Indonezija, čia yra nuodingų uodų, vorų, nėra mirtinų, bet įgėlimai kai kurių labai skausmingi, ten gali pasikankinti, ir aš nežinau čia, koks jisai. Ir paskui padariu išvadą, kad vienintelis būdas, kaip aš jį galiu pagauti, tai savo higienos visą tašiuką ištuštinau. Čia sumečiau ir su juo tuščiu taip čia priglaudžiau tą vorą, dar biškį pasipurtė ir pum, jisai krito. Ir kaip aš išveičiau į lauką, užsisegiau viską. Galvoju, išeis per naktį, rytoj ryte pasimsiu, susikrausiu vėl savo šampuniukus ir pastas. Tai va, tokia buvo mano pamoka. Ten gyvatės, tai čia gali, va, apsisuk kaklą, čia glostyt galiu... gyvatės, man viskas okei su jom, bet va, vorai, tai nelabai. O žinot, kas buvo rytą po mano laisvadienio ant to skardžio, toks net biški šiurpas nukrėtė. Va tokį iš bato išpurčiau. Eina sau, žinokit. Ir aš visą laiką mėgstu išpurtyti batus ryte, tu prasme, nukratyti tiesiog smėlį, apverčiu su abiem rankom. Ir aš ne tas, kur ten viens, du ir viskas padeda batus. Ne, aš taip mėgstu stipriau ir daugiau patrankyti batus. Ir taip, viens, du, trys, keturi, penki, šeši, trrrr, iš batų, taip išbėgu jisai ant žolės, nukrito, trrrr, ir nuėjo. Nes esmė tokia, kad aš batus laikiau tada ne vidui, bet tarp šito vidaus sluoksnio ir to išorinio. Tai toksai, toks kaip ir nuolėtaus jisai gaunasi. Batai apsisaugo, bet vis tiek batai gaunasi laukia iš apačios, bet kas gali įeiti. Ir taip pasakom, kokio 6-7 mušimo, pum, tas toks išimta kojų, trrrr, išbėgo. Aš ne, jau batus nelaikysiu irgi laukia. Žinau šitą taisyklę, bet kažkaip ten, ai, taip gavosi, ten užkišau, kol čia nieks nelysi tuos batus. Mhm, nieks nelys. Ir būčiau vat, nieko nedaręs, kišęs koją, tai arba būčiau jį sutrynęs, arba jis dar žinau, kad šiaip ir kanda, tai dar jį gali likast. Nu, žodžiu, tai taip nemaloni, toksai va padaras išbėgo ir nubėgo kažkur. Jo, nu čia reikia atsimint, kad Indonezija, tai daug kas gali lysti į batus ir reikia saugotis, kad paskui nebūtų problemų, kažkokį kandimų. Taip pat mane kartais ir uodai sugelia, aš to nesureikšminu, bet iš kitos pusės tai gali būti šita, kaip ta liga, dengės karštligė. Tai kiek domėjausi įkandimas toksai, kad tau temperatūra užkyla iki kokių 40-41 ir tu prasikankini apie 5 dienas ir ten kažkokių ypatingų vaistų nėra. Įdomus faktas, kad rašo, tu gali tą ligą susirgti, tau gali uodas įkasti, būtent kuris nešioja tą užkrėtimą, nes ne visi čia nešioja, ta prasme. Man šimtai uodai buvo sugėlę, viskas okei, bet kažkas nešioja. Gali susirgti tik tais 4 kartus, nes kažkaip tavo ten tas organizmas to imuninio sistemos neįgauna, jis labiau tik nusilpsta. Ir jisai atlaiko maždaug 3-4 kartus ir paskui ten, sakykime, kokį 5 įkandimą, jeigu ten, nežinau,
po metų laiko turėtum penktą įkandimą, vėl stakaršlygė, ten jau tavo temperatūra kiltų iki kokių kem 3, gal kem 4 ir tu tiesiog mirtum. Tai va, toksai va yra niuansas. Tai jeigu jau susirgai dengė, viskas ok, tu ją perneši, bet turėk minti, kad dar keli kartai ir jau viskas, nebeišgyvensi. Tai tokie irgi Indonezijos niuansai. Sukūriau skalbimo mašiną. Nu tiksliau, aš šitą skalbimo mašinos technologiją naudojau ir Skandinavijos kelioniai. Tai tiesiog prisipili vandens iš Skandinavijos kelionį, tai iš ežero, dabar iš vandenyno. Truputį smėliukų yra, bet baika. Tai biški šampuniuko ir turi skalbimo mašiną, gali savo ramiai išsiskalbti. Nes pradžiai galvau tiesiog eiti vandenyną išsiskalbti, bet labai nepatogu. Ten taško, tave aptaško, tos bangos muša. Kur rankose laikyti šampūną, kur rūbus, o čia va viskas vietoj. Biški įpili, supili, praskalauja, aišku, didelių dėmių neišplausi, bet kvapą tai tikrai panaikinsi. Prakai tai išplausi. Tiek ir užtenka. Taip, dar kol nepradėjau minimo, tai galvoju parodysiu jums savo maršrutą. Jį galite rasti pas mane Facebook'o puslapį. Tai aš jį pasišėrinęs, startas iš Džakartos. Ir tos žali taškeliai dažniausiai mano nakvynės vietos, nu išskyrus čianais, čia Krakatau ugnikalnis. Bet čia mano visos nakvynės vietos. Tai judam po truputį, po truputį. Tai dar, sakykime, čia 10 dienų, dar 10. Nu tai jo, maždaug per mėnesį laiko turėčiau pasiekti šiauriausią Sumatros salos tašką, Ačechą, kur čia labai stiprus musulmonų tikėjimas. Ten jau labai sakė stipriai. Tai dabar aš įsikūręs čia ant paplūdimio prie mažo miestelio Ketaunas ir dabar šokam vėl į kelią. Bandysim kokį šimtuką šiandien padaryti. Tai va, taip, neblogai, po truputį žemėlapis pildosi. Jau kai apminsiu Sumatrą, sakykime, pusė kelionės bus įgyvendinta, nes čia bus virš 5000 km ir visos kitos likusios salos bendrai sudėjus irgi panašiai bus apie. Tai visoje sumoje 10000 km. Tai va, o daugiau tokių lankytinų vietų, tai turbūt bus mieste Padangė. Šitoksai nemažas miestas, tai ten kiek skaičių yra tų lankytinų vietų. Skaičia dar keletą taškų, o tas, kur orangutangų parkas, tai bus prie Medano. Tai čia bus apvažiavus salai, o kitoj pusėje čianais. Čia Medanas. Irgi labai didelis miestas. Tai va, tai tik tiek norėjau parodyti ir galim palikti paplūdimį ir šaut per pelkę atgal į kelią. Call out.
Jo, čia vietiniai nemažai rūko. Gal dėl to, kad alkoholis labai brangus. Tikrai brangus, tai... Čia turbūt kas antras žmogus, kas antras vyras rūko. Nelabai atrodo gerai. Bet jau iš cigarečių vien visos parduotuvėlės ir išsilaiko, nes jų čia tiek daug. Va, man kiekvieną kampą. Tai jau čia iš cigaro čia vien ir išsilaiko visi, nes masiškai. Šiandien lengva dienelė, gerai kepina, saulutė, debesų kukliai. Turiu tram 4 kilus ir 490 metrų sukilimo. Tai taip neišlengvųjų, nu bet ką. Po biškį į priekį. Reikės staptelt už kokią gerą pusvalanduką pavalgyti, atsigert. Ir pastept rankutės. Bet šiaip neblogai atrodo, gyja, tas kremas padeda. Reikia blemba pit stopo. Nes jau blemba daužo galvą. Kem 5, 617 sukilimas. Ir dar iki restoranėlio artimiausia 10 kilų. Paviesių irgi nedaug. Palmės biškį per toli nuo kelio auga, tai nekrenta daug šešėlio. Ir kalniukas po kalniuko. Nėra jie dideli, bet tokie sekinantys. Viena savo. Reikia kiaušo apminti Indoneziją. Tikiuosi jų užteks. Opa, jei. Jėsus. Galim gyventi. Ben vienas kilos. O, stipriai. Ok. O, vieną šitą. Davai šitą. Ir šitą. Čia pradžiai. How much? Thirty? Tiga puluh. Three? Yeah. Okay. Už vandenį visus pinigus atiduočiau. No plastic. No plastic. Čia 2000. Prieš 25 km tokį patį setą sugėriau. Nu, išskyrus vandenį. Vandenį aš susipilau į butelį. Butelius. Tai jo, 3 gėrimukai. Ten tik nespraitas buvo kitas sultis. Tai klasika čia. Vienu ypu. Kas keliavė tokiose kelionėse, kur karšta ir šiaip turbūt kitaip pradedat žiūrėti į vandenį, kai grįžtat į Lietuvą. Man bent tai buvo, kai grįžau iš Afrikos. Jau turiu pripažinti dabar,
Užturėsiu tokią vasarėlę, kaip Lietuvoje kokios trys. Lyginant trukmę ir karščio kokybę, tai Lietuvoje turbūt kokį pusantro mėnesio taip pakepino. Žiūrint paskutinius metus, o paskui vėl lietus. O čia kiekvieną dieną kepina. Nu va, setuko nėra, kaip ir sakiau. Skaniai sukrito į skranduką. Susipilsim, pasižiūrėjau. Už 5-6 km jau prasidės miestelis, tai ten bus galima ir pavalgyti. Dar padarysim, pasikrausim energijos. Na, čia nas jau biški. Numušiu pulsą. Nes saulė dabar tik kaitrės iki kokių 2:30, 3:00. Paskui vėl jau prasidės vakarinė dalis, tai va tą laiką dar biškį pavalgysiu, prastumsiu saulę. Čia gražus paukštukai narvuose. Biškį baidosi. Važiuojam valgyti. Nu kažkaip sunkiai brandu čia, kad kažkur pavalgyti. Jaučias, kad nu, kai yra kaimelis, tai sunku ir surasti. Ne didmestis. Didmestis ten kiekvieną kampą. Čirška vis kažkas, o kai mažas kaimelis, tai žino, kad nu restorano verslas ne pati geriausia idėja, turint omeny, kad ir šiaip kuklyje gyvena, tai patys prasimaitina, neina valgyti kažkur specialiai. Nu, bet gal kažką surasiu. Reik dar pasidairyti. Pravažiavau visą kaimelį, lembački nieko nėra, skrantis gurgė. Nu, galvoju, važiuoju toliau, pasitaiko tokių pavienių namukų, ar šiaip kažkokių vietų, kur galima pavalgyti už miesto ar kaimelio. Ir neprašoviau. Bam, su vaizdu. Į vandenyną, staliukai paruošti. Nu, aš prisėsiu prie neparuošto staliuko, bet nesvarbu. Ir turėsim vaizdą į vandenyną, nice. Tai smėčiau dviratį, tenais receptionas. Tai va, kam patogu, tas gali atsisėsti jų tradiciniais metodais. Tai tiesiog be stalų, be kėdžių, ant gultų tokių. Gal visai ir patogu kojas pailsinti, ypatingai man. Bet šiaip tai nedidelis aš fanas, taip sėdėti susikryžiavus kojas ar išsities. Vietiniai pasitiko mane. Ir va, meniu. Tiek čia, tiek čia. Tai dažniausiai naudoju Google Translatorį per kamerą. Pasispaudžiant The Asian English. Camera. Kamera. Ir nukreipiu vaizdą. Ir viskas man. Ištransleitina iš indonezų į anglų. Tai visai neblogai šitas man pasitarnauja. Daug kur panaudoju. Žymiai greičiau apsisuki, negu ten bandant tekstais tiesiog kažką pasakyti. Turiu šiam kilu. Neblogai. Biškį pasilsėsim. Gausim kvapą, pavalgysim. Užsisakiau noodles vištienos. Ir šaltą kapučiną. Ir reikės pakartosim. Na, padarė. Atrodo neblogai, tikrai. Noodles, kiaušinukai, vandenukas, kokteiliukas ir palmės su vaizdu. Pardavėjas sakė, kad čia asfaltuotas kelias. Stapseliau nusipirkt atsigert. Parodžiau per mapsus šitą kelią. Čia visai šalia, tai galvoju, vietinė jau tikrai žino šitą kelią. Jo, sako, asfaltuotas. Ne, aš jau čia nesileisiu. Tingiu kalatodis iš tiesų. O turim 7-4 kilus ir turim 16-18 valandų. Tai grubiai porą valandų dar minimo ir panašu, kad nakvynė nusimato ne prie vandenyno, tai reikia biškį
pažiūrėti, kur galima praleisti naktį. Einu į Google Maps paieškos. Nieko tokio įdomaus neradau, tai tiesiog važiuoju. Panašu, kad laukia ir debesėliai. Tai gal spėsiu iki lietaus susipakuot. Arba ne. Arba nespėsiu ir su lietum važiuosiu. Šiaip būtų visai gerai suspėti, nes kaip ir prakaituotas ir nusimaudyt gerai būtų. Bet iš kitos pusės, ką aš žinau, neižiūsiu jau iki vakaro. O vakaras už valandos. Dviejų. Trumpas pit stopas. Trumpas pit stopas. Pasižiūrėjau, už 6 km yra kaip ir kavinukė, atrodo normali. Ir šalia jos tenais galima įlyst biškį džiunglėse ir pernakvot. Nu, atrodo, yra ploto. Ir vietiniai nelabai turėtų užklysti, tai toks planas kaip ir tuos 6 kilus nuvažiuot, pavalgysiu vakarienę, arba pradžiai apsižiūrėsiu tą vietą ir tada pavalgysiu vakarienę šalia, dar vandens nusipirksiu, kad galėčiau biškį apsipraus prakaitą ir pernakvosim tenai. Panašu, kad gal iki debesų ir spėsiu, jie labai lėtai slenka nuo salos vidurio, kur kalnai yra. Ugnikalniai, tai gal ir spėsiu. Bet gerai, jau biški vėsiau, jau vėsiau. Tik tie kalniukai dar damušinėja mane. Jau 1028 supilau šiandien. Nemažai. Čia turėjo būt mano pavalgymo vieta. Panašu, kad nelabai dirba. Jeigu žemiau važiuosiu, privažiuosiu miestelį čia labai greitai. Bet šiandien yra įsukimas į tą mano miegojimo vietą. Tai varu apsižiūrėt gal. Aš žinau, gal čia visai ir nieko. Ten dviratukas. O čia nusimesti. Biškia tokiau nuo kelio. Aišku, čia nais autų bus daugiau. Bet tingliuką turim, užsiseksim. Tai nežinau, dar gal biškia laiko yra. Kažką gal nusipirkt užkast. Aišku, turiu bandelių, turiu gėrimo. Toks labai lengva vakarė nebūtų, bet dar kažką. Nu va, radau užygėlę prie gatvės, pavažiavęs 1,5 km. Padarys man noodles. Pavalgysim vakarienę. Šiandienos paskutinis mylas. Ir važiuosim atgal į džiunglės. Druskos ratas nuo gyvačių. Daug kas sakė, kad padeda. Tai pasižiūrėsim, ar tikrai apeiga. Nu bet ką, gyvačių tai nesinori.
nežinau, kiek tiksliai pilt, bet manau užtenka. Vienas ratukas aplink palapinę pusę pakelio, tai čia apie 205 gramų supyliu. Išmokau nusmaudyti ir su 700 ml vandens į kirtuvės. Neblogai. Tačiau kažkaip žiauriai daug drėgmės net va. Objektyvas net truputį rasoja. Geri garsai laukia. Tokios tikros džiunglės atrodo. Žiūrėsim, ar ta druska čia gelbės. Aišku, nesužinosim, bet šiek tiek va girdėjau iš aplinkų, tai daug kas patarė pilti druską aplinkų į ratą, kur miegi. Tai atbaido gyvatės ir vorus atrodo. Tai toksai geras patarimas atrodo. Nes nesinorėtų paskui ryte pakuojant palatkę kažkur rasti užlindusią gyvatę. Faktas, jinai į vidų neįlys, aš jau užsisegęs. Bet jinai gali kažkur palysti, kur jai ten patogu. Ir paskui aš ten tvarkysios palapinį išlys. O gyvačių čia nuodingų yra. Yra, tai geriau neužsigauti. Ir taip pat turim gerą žinę. Šiandien pasiekiau 1000 kilometrų. Tadam! Bendroji sumoji. 1000 su trupučiu. Tiek numyniau per 10 minimo dienų ir vieną laisvadienį, nes šiandien užbaigiau 11 dieną keliavimo su dviračiu, tai kuris iš tos 11 vienas buvo laisvadienis. Tai jo, šiaip iš tiesų labai panašiai judu taip, kaip judėjau ir Skandinavijoje. Tai tas gerai. Atrodo, formą palaikau. Bet taip overall visgi jaučiu, kad mane labiau šiaurė traukia. Labiau žemesnė temperatūra negu aukštesnė. Nors sakoma, šilma kaulų nelaužo, bet ta drėgmė, karštis, bendras kombo nu, nėra tos sąlygos. Aišku, nėra komfortas ir šaltį jie minti, bet kažkaip turbūt aš labiau tos vėsesnis keliautojas. Aišku, nieko nesakau, čia tropikai viskas ok su tuom, bet jaučiu, kad man būtų didesnis komfortas prie kokių 5 ar ten 7 plus laipsnių minti, negu prie plus 30. Net gal ir prie kokio minus, ten 3 irgi gal net didesnis būtų komfortas. Sunku pasakyti, esu minęs prie minus 4. Nu, nėra kaifas ir montuoti vlogą nėra kaifas. Bet neprakaituoji. O čia va, žliaugi. Tai tas jausmas žliaugimo ne pats geriausias. Tai labai įdomi diskusija. Ai, kalbant apie vietinius, buvau čia nais vakar vos sutikęs, tiksliau prie manęs priejo vietinis su šeimyna, tai jis visai neblogai išnekėjo angliškai. Nu, tai sako, tu čia nais esi bulė. Jo, sakau, žinau, bet sakau, čia tas bulė yra iš teigiamos pusės turistas ar iš neigiamos. Jo, sako, iš teigiamos, ta prasme, tu čia esi vietiniams kaip koks kūrėjas. Ir jie visi čia su tavim todėl ir nori fotkėsi panašiai, čia sako, dėl to čia viskas pozityv. Nu, gal tik ne tie, kurie, ne tiems, kurie mane siunčia fuck you. Bet šiaip tais visiems čia būlė, tai yra jau kažkas tokio likūrėjas, nežinau, gerietis, putlūtis, baltodis, apskrist, žodžiu, nu, toksai va. Iš teigiamos pusės viskas. Nu, gal ir iš teigiamos, bet bendro suvokimo apie privatumą, apie mandagumą bendraujant, tai neturi. Rėkia jausi, hey mister, šaukia iš kažkur, ten ant visos gerklės kai kurie net šaukia. Kai kurie tikrai mandagiai ten kažkaip linkteli, ranką parodo, liuksą parodo, lengvai papipsina. Tai yra tų ir mandagių tokių, bet kiti, tai koksai 90%, tai visiškai, nu, ne mūsų Europos kultūros standartai, tai tas taip nelabai skaniai man jaučiasi, kai aš minu dviratį nusikalęs ir dar ten klykia, ei, ei, ei.
Bet manau dėl to, kad aš keliauju, ta prasme, dviračiu. Jeigu jūs keliautumėt kaip normalus kiti keliautojai keliauja motoroleriais Indonezijoje, tai, ta prasme, jūs greitai pravažiuojat viską, pakankamai greitai, nieks ten jūsų labai nepastebi, jūs su šalmu esate, tai jūs pakankamai įsiliejate į tą vietinį gyvenimą. O aš, jiems jau dviratį pamato, jiems iš karto jau kažkas ne to. O dar bulė sėdi, tai čia iš viso. Jeigu aš būčiau su motoroleriu, aš to nepajusčiau tokio, hey mister, hey mister, iš visų pakampių, to nebūtų. Nes tiesiog per greitai viskas eismas keičiasi. Kur gal tik būtų, jeigu kokią parduotuvę sustojęs nueitum apsipirkti. O šiaip tai kelyje to nepastebėtum, niekas tavęs ir nekalbintų ir varytum kaip vietinis. Bet aš kai varau dviračiu, be šalmo, kuris uždengia pilnai mano veidą ir greitai nejudu, tai aš visiems toksai judantis taikinys, prie kurio va fotkę pasidaryt dar kažką. Tai čia dėl to, mano biški kitokios patirtys yra negu tie, kurie keliauja motoroleriais ar automobiliais po Indoneziją. Tai kurie keliausite irgi čia nais su dviračiu, tai jau pasikauskit kantrybę, nes reikės atlaikyti daug. Gerai, viskas, bičiuliai, einu ilsėtis, tiksliau valyti prakaitą nuo savęs. Nu tai po biški, pažliugia, vėl praeina. Tikiuosi pakris temperatūrą ir bus galima normaliai užmigti. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat, judam link 9 štukų, judam ir tikėkime temperatūra judės žemyn. Čiau.